Gerbėjai Jėzui Kristui. Per amžius amen. Toliau tęsiam savo gyvenimo ir tikėjimo tikrovę ir vienas iš dvasinio gyvenimo momentų, kuris norėtųsi, kad bent jau man norėtųsi, kad gyvenime būtų stipresnis, tai yra dėkingumo momentas. Tikrai gyvenam tokiam laikotarpį, kur viskas negerai. Kas tai gali būti negerai ir žiniasklaida dėja, bet irgi groja būtent tą patį maršą, kad pastebėti, iškelt net kartais. Gražių dalykų nelabai gali surasti spaudoje ypatingai. Jo, ir per tai formuojasi, tarkim, ir bendrai, ir nuotaika, ir daugelis kitų dalykų. Ir netgi dvasiniam gyvenime mes matom, kad nu, netgi žiūrėdami į save pačius, ar ne, vis blogai, aš toks, aš negerai, aš taip kažkaip ir taip toliau. Ir nu, čia tas, vat, kaip čia reikėtų sakyti, tas fonas, amžinas nepasitenkinimas, jis tikrai yra labai vardinantis dalykas ir kainuojantis mums daug ką. Dvasinis gyvenimas, paklausk žmogaus, nepatenkintas. Aplinka, šeima, bendruomenė nepatenkintas. Nu, Dievo atžvilgiu labai retai kas pasako taip tiesiogiai, bet irgi paprastai. Išklauso, kodėl tas Dievas taip, kodėl jis kitaip, jo, kodėl nelyja, kodėl šilta, kodėl šalta, kodėl. Nes kriterijus yra labai paprastas. Jeigu aš nesimeldžiu, vadinasi, aš pykstu ant Dievo. Nes paprastai nebendrauju su žmonėm, kurie man nepatinka. Nu, tarsi baudžiu. Kaip dabar, pavyzdžiui, vadinkim, reikėtų, nuo ko gal reikėtų pradėti pirmiausia, sakykim, ar ne, su tuo dėkingumu, nes nu kitiem žmonėm išėti iš tos, kaip mes kalbėjom, būsenos, ar ne, vidui blogai, išoriai nepatenkinti, nėra lengva. Tačiau dvasinis gyvenimas vis tiek sako, nu žiūrėk, po truputį reikia judėti tą linkmę. Žinai, kaip pats kalbėjai, man prisiminė, kad neseniai buvau Pušalote atlaiduose, Petro Povilo, ir ten klebonas parodė man 1949 metų visos parapijos pasiaukojimas mergeliai Marijai, nekaltam prasidėjimui. Tai man buvo labai nuostabu, kad visa parapija, toks at, gražus maldingumas, bet pats žodis pasiaukojo, ar ne? Kiek mes dabar pasiaukojame dėl kitų? Nu, klausimas yra, kaip man tapti laimingu. Tai, bet nu, tai va, dėkingumas, pasiaukojimas, ko gero yra kažkokios bendros sąsajos. Ir kai mes nebepasiaukojame, kai mes nebedėkojame vieni kitiems, nu, tada aš tampu centru. Apie mane pradeda sukasi gyvenimas, bet nu, mūsų tikėjimas kristocentrinis šiaip jau, ar ne? Kristus centre. Taip turėtų būti. Taip turėtų, tai vat, Kristus centre. Jeigu nebėra Kristaus centre, nu, kažkas nebegerai, ar ne? Tai vat, turim vis iš naujo pasižiūrėti, ar tu Jėzau esi mano gyvenimo tikslas. Ar tu esi mano gyvenimo centre. Ir kodėl turėčiau dėkoti, kodėl turėčiau pasiaukoti. Ir už ką? Ir už ką? Kad pagarbinčiau Jėzų. Kad Dievui būtų garbė, ne mano darbas, aš tau kažką gero padarau, tai tavyje aš matau Kristų. Tai ne tavo aš darau ką nors gero, bet Kristui, tavyje esančiam, ar ne? Ir tokia, nu, mano teorija tokia, aš tikiu, kad man yra Jėzus ir komuniją priimant, ir per krikštą, ne, teologiškai visaip, ir tavyje yra, ir kiekviename sutiktajame, ne. Tai kaip manyje gyvenantis Kristus turėtų negatyviai žiūrėti prieš kitą, nepadėkoti, nepasiaukoti, bet reikalauti iš kito, ar ne. Taigi Kristus yra vientisa, jis yra viso ko galva, mes esam nariai ir sako, jeigu vienam nariui gerai, tai ir kitas džiaugiasi, jeigu vienam skauda, tai ir kitas kūno narys kenčia ir tada pagalba. Tai mes na, užmirštame, mes nu, vis labiau daromės tokie ir egoistai ir kaip čia atsiskiria, aš pats viską galiu, ar ne? O Kristus nori mus visus apjungti ir va tada, kai jaučiamės bendruomeniai, kai jaučiamės apjungti, mes labiau galime vieni kitiems padėti.
Vaižgantas sakė, neždamas laimę kitam pats tapau laimingu. Tai pasiaukojimo, dėkingumo reikia, kad kitą pradžiugintumėm, bet tada aš ir pats galiu džiaugtis, ar ne? Ir dar kitas jo turbūt posakys, kad džiaugsmas yra vakaro svečias, kuris ateina po gerai praleistos dienos. Ką reiškia gerai praleis dieną? Tai atiduoti Dievui garbę. Dėl Dievo ką nors daryti kitiem žmonėm. Dievui mūsų kažkokių ypatingų darbų nereikia, jis viską turi. Bet artimui, kuriame yra Kristus, gyvena gyvas Kristus, ane, jam reikia mūsų ir dėkingumo, ir pagarbos, ir atjautos, ir atsiprašymo. Tai va toks, nu, pamatyti kituose kažką gero mūsų puikybė neleidžia, ar ne? Turbūt ten tų lygų mes bet gal pamatyti kitame, ką nors sunkaus, skausmingo, gal lengviau būtų mums. Nežinau, gal mūsų širdis. Žinoma. Tu kenti dėl kažko, gal aš tau galiu padėti. Tau nesiseka, tau sunku, gal aš galiu ateiti padėti. Ir pats iš savęs aš to negaliu, aš nenoriu. Man pačiam patogu, kaip Pranciškus sako, sėdėti ant sofos, ane? Bet vat, pasikelti ir eiti dėl tavęs, man reikia nu, motyvo, kodėl aš tai darau. Ir jeigu mano motyvas nėra dėl Kristaus, aš nelabai kelsiuos, neįsiu ar ne, bet dėl Kristaus aš galiu eiti padaryti. Gerai, tarkim, vėl čia ne hipotetinis dalykas, bet šio laikmečio žmogus, kurio širdis yra užnuodėta, viskas negerai, skauda, vidui sumaištis, harmonijos nėra, įpročio dėkoti nėra, prasideda klausimas, reiškia, padėkok Dievui. Ar jis nuoširdžiai sako, nu, už ką? Čia, žinai, sako, kaip, pavyzdžiui, teoriškai sako, kaip ir žinočiau, kad nu, Dievas už viską, reiškia. Bet sako, realiai aš nematau nieko, už ką reikėtų Dievui. Ta prasme, sąžiningai sako. Vidus sako, toks tamsus, kad apart žodžių daugiau nieko negaliu išspausti. Čia, žinai, reikia, kaip, kai žmogus, pavyzdžiui, bažnyčia nualpsa, tai ką sako, išveda laukan, jis sako, kvepuok, ar ne? Arba kitų atveju, sako, gerk dabar nu vandenį, ne, gerk vandenį. Tai kartais vat, reikia pirmiausia praplauti, ar ne? Įkvėpti gryną oro, nu, sudaryti gal kažkokią sąlygą žmogui, kad jis įkvėptų gryną oro. Dabar va, prasideda vasara vieni ar kiti atlaidai Žemaičių kalvarija, Marijampolė, ne, kur ten visą savaitę vyksta. Tai vat, nuvažiuoti gal ir pabūti tikinčių žmonių aplinkoj. Nei kritikuojant, nei ten teisinant, nei smerkiant, tiesiog prieš, kodėl ir kaip tie žmonės meldžiasi. Kas ten vyksta, ne? Arba sudalyvauti kažkokio nu, aplinkoj, jau nedrįsiu sakyti rekolekcijose, ne? Bet kad pamatyti, kaip kiti žmonės gyvena, va, tie tikinti žmonės, kaip jie gyvena. Ir gal manyje atsigamins kas nors irgi. Ir gal aš irgi pradėsiu norėti va, truputėlį sveikiau gyventi. Ir žiūrėk, po truputį pradedi melstis. Piligriminiai kokio kelioniai. Vieni meldžiasi, kiti pyksta, kad jie meldžiasi ten rožinė ar ką nors. Bet paskui pradeda kalbėti po dienos kitos. Man buvo taip, žinai, šventoji žemėj. Nežinau, kas per grupę buvo, ten kaip tik prašėsi tokie, nu, sako, mes tik atrandam tikėjimą, nežinom ką, bet norim labai viską išmokti. Tai pirmas klausimas būdavo vakare, jau planuojant naują dieną, kada ir kur rytoj turėsim adoraciją. Po valandą durodavo. Man buvo nuostabu, man pabosdavo, kad jis pačiam. Bet tam prasme, kažkokiu būdu, kai žmogus eina link Dievo, kai jis turi tą norą, Dievas jį pagauna, jį vedasi pats. Ir tą kelią rodo, gal jo kelias visiškai kitoks bus negu mano paties ar kito, jis ieško savo kelio, bet Dievas duos jam to gryno oro ir tyro vandens, savo malonės ar ne, po truputėlį duos, tikrai duos. Gerai,
Čia būtų pirmas, vadinkim, dalykas, ar ne, kur žmogui sunku atpažinti tą Dievo, už ką dėko Dievui, ar ne. Nu, tikėjimas vis tiek anksčiau ar vėliau tikrai, nu, ir iš savo patirties galim sakyti, kad duoda tą malonę ir jau taip, iš Dievo. Antras etapas gali būti namus iškraustyti, ne, nereikalingus daiktus, iš savęs, ar ne. Taip. Pradėti žiūrėti, kas man jie, vat, kažkokie gal įpročiai, arba prisirišimai kažkokie, galbūt seniai nebuvo išpažinties, ar ne. Ne visi galės tą padaryti gal. Bet vis tiek pradėti apie tai galvoti, kad aš nebedarysiu kai kurių dalykų. Išnešti nereikalingus rakandus iš savo vidaus, ar ne. Sakyčiau, toks labai svarbus dalykas. Mhm. Ir tik po to galėtumėm pradėti toliau statyti namą. Vis tiek pirmą turim dėti pamatus ir paskui tik statyba būtų. Ir kaip tada, pavyzdžiui, tam žmogui pereiti dėkojimui už kitus? Nes jeigu įprotis yra kaltinti, to mes žinom, kad jis yra toks dėja, bet stiprus ir ilgai trunkantis. Ir jis sako, nu, Dievas viskas tvarkoja gerai, dar kai kurie tikinti geri žmonės gerai, bet jau visi kiti ten, kur jau ten, tarkim, darbovietėje ar dar kur nors, kur prasideda. Taip, mane visi skriaudžia. Jo, nelaimingas, nes kiti blogi. Ir darbų daugiau duoda ir visa kita. Ir va čia tas vat, vidinis pasipriešinimas, kuris kyla dėl to murmėjimo, ar ne, jį vis tiek nu, su Dievo pagalba, koks patarimas, kaip galima būtų pradėti. Tai čia turbūt Pauliaus žodžiai, laiminkite ir nekeikite, Kristaus, ne Pauliaus, jo. Laiminkite ir nekeikite, nešiokite vieni kitų naštas. Tai, ir jis sako, mokykitės iš manęs. Jis paliko tą pavyzdį, bet labai būtų lengva kaltinti, bet palaiminti yra labai sunku. Palinkėti gero tam kitam žmogui, ne, kuris skriaudą patyrė gal ar ten, ar nu, negražiai, nepatogiai tave žiūri, kaip jam pradėti linkėti gero. Mat, nuo gero linkėjimų turbūt reikėtų pereiti paskui. Gerai, o kaip tai praktiškai, jeigu žmogus niekad nėra daręs, ką jis turėtų, nu, kaip pavyzdį klausytojams, ar ne? Tai ką jis turėtų pasakyti? Ką darai, kai vairuoji ir tau užkiša mašiną arba neleidžia aplink, ką darai? Nu, Dieve, nu, išmokyk važiuoti, ar ne? Paprastai tiesiog sakyti viešpatie, duok man kantrybės priimti jį tokį, koks jis yra, Dieve, palaimink jį, ar ne? Kad žmogus nieko nėra, nu, nežino. Taip, taip. Tai ir čia labai svarbu tas laiminimas dėl to, kad jeigu mes pykstam, keikiam, tai, nu, tai ką, tada atsidaro erdvė kaltintųjų įveikti. Paskui graužia save, kam aš, žinai, blogą palinkėjau, ką, o tie žodžiai nenueina veltui. Taip. Tai vat, kaip ir maldojas, kad reikia tylos, o ne kad Dievas galėtų kalbėti, taip ir blogų žodžių sakyti nereikia, nu, vat, bet laiminti, labai sunku. Tai kitaip sakant, kad žiūrovam būtų, klausytojam aiškiau, laiminti, tai taip ir sakyti, Dieve, tu palaimink. Taip, Dieve, padėk jam, Dieve, nepleisk jo, nu, Dieve, gydyk. Tai, kas atrodo, vat, Dieve, duok. Toj situacijoje teisingai tiesiog. Taip, taip. Prieš šviesoforą sustoji su mašina, nu, tai ir pasimelsk už visam pasaulį vairuojančius, už pėsčiuosius, ane. Prisimenu ir vėl užmirštu šitą, bet tikrai nu, turime vieni kitus tame drąsinti ir laiminti. Ir kartais labai gera, kai kas nors va, sako, aš meldžiausi už tave, ne aš tave palaiminau. Gera tą išgirsti ir nebijokime to sakyti, čia reikia laužyti tą tabu, kad negalime va, viešai persižegnuoti ar negalime viešai vienas kitam ką nors gero pasakyti ir palinkėti, ar ne? Nes nu, užsidėti kaukę negatyvo yra lengviau negu būti tuo kokiu savo širdį norime būti, ar ne? Ir kitam padėti tokiu būti. Tai laiminkim vieni kitus. Nešiokim naštas. Ir tada klausimas būtų taip. O kur dienoj išmintingiausia būtų įdėti tą dėkingumą? Suprantu, kad pageidautina, kad tas dėkingumas būtų per visą dieną jis išdėliotas, ar ne? Bet jeigu kalbam apie tai, kad
tik prasideda, įpročių dar nėra, tai vis tiek jį reikės prižiūrėti, kaip ir bet kokį gležną daigelę. Anksčiau visuomet skambinavau varpai rytais 12 ir vakare, ne Viešpaties angelų, ir tai priminimas, Dievo akivaizdos prisiminimas. Dabar rečiau turbūt skamba varpai, bet turime telefonuose, ten galima tų skambučių įsidėti ir yra nemažai žmonių, kurie, vat, pavyzdžiui, gailestingumo valandą, ten 15 valandą užsidėję. Kiti sako, man neužtenka tik tais, kad vieną kartą primintų. Tai sako, aš maždaug kas 3 valandas susidėliojau, kad man vis primintų. Bet yra tam tikrų dalykų, kur nu, aplinka mums primena. Pamatom bažnyčios bokštą, pro kapinę, sakykim, pravažiuojame, arba eidami ten prie šviesoforo sustojam, ar atmintis mums atgamina. Bet mums reikia turėti apsisprendimą, kad tada, kai primins kažkas, išorinis kažkoks ženklas, kad aš turėčiau savyje valios prisiminti ir Dieve, ačiū tau, palaimink, sustiprink ar ne, pasigailėk, tiesiog pakelti šį ir dirminti. Tai tas vat vidinis nematomas darbas čia yra. Ir jis nėra lengvas. Vanduo čiurlena, ne, kaip ištroškų selnė, uodžia upelio. Taip mano širdis tavęs ilgis įdėvė, vat, nu, paukščiai čiulba, saulė šviečia, ne, viskas galėtų mums priminti. Bet mes labai apsipratę į tą kasdienybę įlindę. Jo, ir kitas dalykas, pavyzdžiui, juk dėkingumas visada yra susijęs, nu, ne vien tik tai su intelektualinė paieška, už ką dėkoti, ar ne, bet su mūsų patirtim. Ir jeigu nedžiudina, tai žmogus nu, automatiškai labai nuoširdžiai sako, bet nu, už ką aš dėkosiu, jeigu tai manęs nu, nedžiugina. Nes... Tai ką tada daryti? Nedžiugina, bet Dieve pasigailėk, padėk. Žiūrėk, anksčiau būdavo, man tai vaikystėje labai aiškiai, tą sakydavo, žinai, pamatysi dirbantį žmogų, sakyk, padėk Dieve. Dabar nebeliko, ne? Bet būdavo tas padėk Dieve. Tai žiūrėk, matai nuliūdusi žmogų, sakyk savo širdį, padėk Dieve. Bet ir tą padarom. Bet gal pradėsim daryti. Turiu vilties. Čia tiesiog noris paklausti. Juk iš savo kunigiškos patirties nėra taip dažnai, kad žmogus, nu, eidamas iš pažinties, nusakytų, kad nu, nu, nesudėtingas. Yra žmonių, kurie sako, bet taip, kad dažnai kartuotųsi, aš nežinau. Yra tokių, kurie nu, pirmiausiai padėkoja už kažką Dievui, ne, ar, ir paskui pereina, sako, bet man gaila, kad aš vat, ten ne, nepamačiau Dievo veikimo, ar ten artimo gerumo ir ten ar kažką pasakė panašiai. Bet yra, kurie pradeda nuo dėkingumo. Nėra įprasta. Bet čia gal mūsų kunigų bėda, mes nelabai gal apie tai kalbame. Nu, labai nedaug kalbam, nes dažniausiai tai yra... Tai pradėkim. Duok Dieve, kad pirmiausia praktikuotume, o po to vadintim. Nu va. Reiškia, ir dalintumėme šitais dalykais, ar ne? Ir paprastai vadintim, ar ne, taip pat, jeigu galim sakyti klasikinis variantas, ar dar kas nors yra sakoma, kad dienos pabaigoje vyksta sąžinės peržvalga, taip. Tačiau tuo pat metu dažniausiai vėl mes kunigai iš sąžinės peržvalgos, kaip čia esam padarę tokį apsikaltinimo momentą, ką blogo padarė. Esu kaltas. Jo, esu kaltas. Ir kadangi po to jaučiuosi labai nekaip, tai stengiuosi to nedaryti. Tai visai nubraukia. Jo, ir visai, nes pavyzdžiui, dvasiniam gyvenime, jeigu taip žiūrėt procentaliai ar ne, į žmonių, kurie meldžiasi, sąžinės patikrinimo nu, nėra didelis procentas. Labai nedidelis. Todėl, kad tai yra, vot, kaip ir kalbėjom ar ne, labiau ne su tuo nedėkingumo fone, o kaltinimo fone. Bet čia gal trupučiuką yra iškreipta. Ne, bent jau žiūrint pagal šventą Ignacą, tai jis pirmiausiai sako, pirmas dalykas dėkok, kas šiandien buvo, už viską dėkok. Ir pamatyk, kiek buvo gerų dalykų, už kuriuos norėtum, reikėtų, privalėtum Dievui, gal kitiems žmonėms padėkoti. Ir tada, kai jau padėkoji, tai tas kaltinimas, neieškoti savyje nuodėmės,
bet ieškoti būdo, kaip rytoj jos nebedaryti. Nu, konstatuoju faktą, kad čia, žinai, nedėkojau, pavyzdžiui, bet ieškoti būdo, kaip rytoj man gyventi, kad aš rytoj dėkočiau. Ieškoti priemonės, kaip eiti pirmyn, ar ne, nepasilikti tame, kad šiandien vėl susikeikia, ar ne, bet kad rytoj pirmą dėkosiu arba kažkaip pasidžiaugsiu, pamatysiu, kas pozityvaus yra. Jeigu sukeiksiu, kaip tada? Galbūt iš karto atsiprašysiu, gal palaiminsiu, gal. Vat eiti į pozityvą. Dabar to negatyvo labai, labai daug yra. Sekmadienio mišės tai yra Eucharistė, dėkojimas, ar ne? Taip. Tai vat to dėkojimo mums reikia dažniau apie jį kalbėti tiesiog. Ir duok Dieve tos drąsos, kad ir kalbėtume, ir darytume tai. Tai Dievas mus ir kviečia, kad garbintume, dėkotume, jam tarnautume. Taip išgelbėtume savo sielą. Taip Ignacas liepė atpažinti jį. Dievui garbė. Ačiū.